Sveiki, su jumis sveikinasi verslo kalbis Mindaugas. Šiandieną trumpai pakalbėsime apie DeepSeek ir ChatGPT. Dabar visa šitas dalykas labai garsiai nuėjo per žiniasklaidą. Aš turiu vieną nuomonę, žmonės turi kitą nuomonę, vieni turi iš informacinių technologijų perspektyvos nuomonę. Tai pabandysime žiūrėti, kas iš jūsų yra tas DeepSeek, kodėl ChatGPT yra ta prasme tipo geresnis, o DeepSeek yra blogesnis, ar tai buvo marketingo ta prasme triukas su DeepSeek ir panašiai. Tai šiame reportaže trumpai apžiūrėsiu, jūs sudarysite bendrą nuomonę, gal pritaikysite šitą informaciją savo arba savo versle. Iš pradžių gal pradėkime nuo to, kas yra pats dirbtinis intelektas. Dirbtinis intelektas yra ta prasme sąveika technologijų, kurios viena iš esmės bendradarbiauja su kita. Tai vėliau tos daiktus eis apjungti į vieną bendrą komunikaciją, tai čia yra atskira tema. Bet kas liečia DeepSeek ir ChatGPT, kad įrašius tam tikrą frazę, kokia automobilio markė Audi ar BMW yra geresnė ir jums išmes kriterijus, kodėl vieną ar kitą automobilį pasirinkti ne konkrečiai, bet pagal specifikacijas. Ir dabar žmonės labai dažnai ginčijasi apie tai, kaip gerai iš tikrųjų, kuris tas ChatGPT geresnis, kuri čia nuomonė teisingesnė ir panašiai. Tai situacija yra tokia paprasta, ta prasme, kad kodėl tos Nvidia akcijos krito į žemumas ir panašiai, tai DeepSeekas, kaip ir žiniuose sakė, turėjo senesnios kartos tą patį procesorių Nvidia, ne ten kūrė technologijas, ta prasme, aišku, atėjo tenai sankcijos ir panašiai, ir ChatGPT visą galvą geresnis ir naudoja naujesnės technologijas. Bet visą pirmą, jeigu žiūrėtumėm iš tos perspektyvos, kad DeepSeekas tiesiog pasileido su sena, ta prasme, programinė įranga ir senais lustais, jisai duoda ChatGPT kaulus, tai kasgi būtų, jeigu ten tas DeepSeekas, ta prasme, paskelbtų aukštesnį lygį su naujesniam technologijom. Tai čia diskutuotinas dalykas, kuris būtų geresnis dirbtinis intelektas. Mano nuomonė, DeepSeekas turi labai plačią perspektyvą į viršų kilti, bet kadangi Europos, ta prasme, visa industrija, Amerikos industrija bijo Kinijos ir žino, kad Kinija labai sparčiai plečiasi tiek elektromobilių sferoje, tiek pačiame dirbtinėme intelekte, tai visi sako, tai ChatGPT čia geriau ir panašiai. Bet principas yra toksai, kad DeepSeekas turi mažesnę komplektaciją, ta prasme, įrangos, ir jisai mažiau, ta prasme, gali, ta prasme, parodyti rezultatų, palaikė perspektyvų, bet kadangi Kinija viską kopijuoja ir daro savaip, tai po truputį, ta prasme, tą visą programinę įrangą ištobulins ir bus labai rimtas konkurentas su ChatGPT. Tai reiškia, kad dalį DeepSeeko marketinginių specialistų pasidarė tai, kad paleido tą visą dalyką į rinką, ta prasme, kad paskelbtų savo reitingus, o principas yra toksai, kad DeepSeekas yra alternatyva ChatGPT ir jeigu DeepSeekas padarys geriau negu ChatGPT, o tai faktas, kad kažkada padarys geriau, ta prasme, tai ChatGPT turės labai sparčiai judėti į priekį, kad pasivytų DeepSeeką ir atvirkščiai. Tai bus sveika konkurencija tarp dviejų didelių kompanijų, ta prasme, ir vieni žmonės rinksis DeepSeeką, kiti rinksis ChatGPT. Asmeniškai pats naudoju ChatGPT, principas ten yra viskas yra aišku, ta prasme, ten gal truputį geriau, greičiau ten kažką koreliuoja tą visą informaciją, bet DeepSeekas ne ką mažiau atsilieka, nes, jeigu, ta prasme, važiuoju su mažesnės komplektacijos automobiliu, ta prasme, ir tu faktas, kad tu neprarinksi geresnio automobilio komplektacijos, tai čia nėra ką kalbėti, bet jeigu tu jį patobulinsi, užturbinsi ir taip toliau, tai čia sveika konkurencija, čia konkuruoja, o kenčia dėl to kitos kompanijos, ta prasme, ir paprasčiausiai tokia naujiena. Ir visi bijo dėl to šnipinėjimo, kaip čia yra, kad Kinija šnipinėja, panašiai čia visus mūsų duomenis renka, čia ką mes suvedame tą DeepSeeką, tai biškai mažiau tos paranojos reikėtų, ta prasme, rinktis į savo galvą. Natūralu, kad pati Facebooko kompanija apie mus žino daugiau negu mes patys apie save žinome ir jeigu Facebookas kažkada pasileis savo dirbtinį intelektą, tai bus dar daugiau informacijos, ta prasme, sakys, oi, čia labai geras dirbtinis intelektas, bet prie to einame visos kompanijos, ta prasme, o ateityje bus tai, kad dirbtinio intelekto neatskirsime nuo paprasto, ta prasme, žmogaus ir tai nuskels robotizaciją. Kas reiškia, kad jau robotai dabar dirbtinai, ta prasme, kuriami, kurie mums nešios tus pačius daiktus ir su mumis bendraus kaip su mumis lygiais, nes bus tų komplektacijų programinė įrangoje, kad
apie jumis tas robotas viską žinos, tiek iš Facebook'o, tiek iš visų kitų surastų duomenų, kas yra jūsų internete. Jums sakys, labą dieną, kaip jūs jaučiatės, gal šiandien norite kavos, nes šiandien geriau kavos 2-3 valandą, ta prasme, ir jie netgi žinos iš tokių dalykų, iš jausminių, nejausminių, jie greitai labai mokinsis, nesvarbu, kokį ten tą dirbtinį intelektą naudosime, bet tai, kai ateis visa informacija prie robotų, ta prasme, jie greitai prisitaikys, jūs bendrausite kaip su normaliais žmonėm ir jie jau turi tuos skeletus kaip normalų žmonės ir dar geresnius ir gražesnius. Tai va, čia jau yra atskira tema, bet jeigu vertinti, kas geriau ChatGPT ar DeepSeek'as, tai DeepSeek'as gerą marketingą padarė, ChatGPT yra geras įrankis, bet DeepSeek'as konkuruos su ChatGPT ir tai bus natūrali, ta prasme, atranka ir nėra čia ko bijoti, ta prasme, naudokit vieną įrankį, kitą įrankį, ta prasme, nei vienas įrankis nėra tobuliausias ir geriausias, vis tiek reikia kažkiek įdėti savo, ta prasme, į tą dirbtinį intelektą ir tai nėra, kad be priežiūros paleidžia žmogus dirbtinį intelektą, jisai veikia kažką, tai reikia pasikoreguoti ir panašiai, ta prasme. Tai tiek buvo iš manęs informacijos, tikriausiai supratot, labai plačiai nesiplečiu, ta prasme, tą sritį, ta prasme, po truputį išimu tus kontekstus, bet vat, kad jūs suprastumėt, kad jums reikės to dirbtinio intelekto tik kaip prievaizdų šalia tai, ką jūs darote, ta prasme, tai jūs vis tiek turėsite administruoti. Tai čia yra faktas, ta prasme. Labai ačiū, kad žiūrėjote šitą trumpą medžiagą apie DeepSeek'ą ir ChatGPT. Tai buvo labai glausta medžiaga, kadangi pats plačiai nenorėjau įsiplėsti, tai su jumis buvo Verslo Kalvis. Jeigu jumis labai domina ChatGPT arba DeepSeek'o visi dalykai, ta prasme, ne tik marketinginiai, ne tik kiti dalykai, arba ar verta valdyti, ar norite pasikonsultuoti dėl šitų sričių, galite drąsiai mane kreiptis. Su jumis yra Verslo Kalvis Mindaugas. Aš jums vedu šitos paskaitėlės trumpas, kad jūs susipažintumėt su informacijom technologijom, kad labai nenueitumėt iš šoną, nes viskas, kas yra labai arti mūsų, tas yra labai toliau nuo mūsų. Tai va, dar robotai neatėjo, bet kai jie ateis, būkime pasirengę.